Sveiki, gerbėmiai. Trečia 2024 metų savaitė. Kuo žymi? Sausio 15 yra Klaipėdos krašto diena. Tarp kitko, šią savaitę iš penktadienio į šeštadienį vyks tradicinis pėsčiųjų žygis, naktinis, Klaipėdos sukilėlių takais. Labai, labai geras žygis. Esu dalyvavęs jame ne vieną, ne du ir net nežinau kiek kartų. Nuo 2013 mes padarėm šitą žygį tradiciniu karo akademijos kariūnams, nes karo mokyklos kariūnai realiai dalyvavo Klaipėdos operacijoje ir tame yra istorinis testinumas. Su karo akademija darydom tokį žaidimą. Iš pradžių paskaita, paskui žygis –